Sveiki, gyvi bičiuliai. Visų pirma, noriu atsiprašyti už tylą. Tylą turbūt nuo rugsėjo mėnesio. Mes kalbėjom apie daug įvairiausių dalykų, bet žinau, kad visiems buvo įdomus tam tikri klausimai, kuriuos mes kaip komanda arba aš nebuvome atsakę. Tai ta diena išaušo. Šie metai tiek man, tiek komandai buvo tikrai išskirtiniai. Po Dakaro atėjo laikas susiremontuoti savo kūną. Paskui dar kartelį be sportinio automobilio vairo praleidau beveik 7 mėnesius. Bet grįžimas į pasaulio Bachų taurės etapus buvo tikrai pakankamai saldus ir turėjome 2 podiumus. Tai reiškia, kad aš tikrai buvau pasiilgęs bolido vairo. 2021 metai buvo visų pirma, tikrai žinau, jums išskirtiniai, bet mums kaip komandai tikrai jie buvo labai stiprus. Mes labai daug išmokom, aš apaugau asmeniškai kaip asmenybė taip pat. Ir apie rugsėjo mėnesį mes esame priėmę sprendimą, kuris tikrai atėmė daug nervų ląstelių, jos neatsistato, ir pridėjo žilų plaukų, man asmeniškai. Tačiau per visą 10 metų trunkančią Dakaro istoriją, mano Dakaro istoriją, niekada nebuvo kitaip. Mes visada kovėmės, mes visada siekėme pačio geriausio įmanomų rezultato, mes keliavome į priekį ir tiesiog toks yra komandos DNR. Aš labai norėčiau tikėti, kad tol, kol mes būsime Dakare, mes tol kausimės, taip kaip mus moko Vytis, ir mes keliausime į priekį. Dabar prie esmės. Šiandieną čia yra 3 patvirtinimai, turbūt taip reikėtų sakyti. Pirmasis, kad, taip, galų gale mes galim pasakyti, kad labai tikėtina, kad komanda bus 22 metų Dakare. Tai nėra super naujiena, bet mums buvo labai daug neaiškumų ir dėl to mes nekalbėjome, arba aš nekalbėjau ypatingai garsiai. Esu išmokęs ne vieną kartą, kad neperšokus griovio nereikia sakyti op. Mes visi žinome principą, kad tai, kas nutinka vieną kartą, nebūtinai pasikartos, tai, kas nutinka 2 kartus, greičiausiai bus ir 3. Tai turint galvoje, kad jau 9 Dakarai už nugaros, tai labai tikėtina, kad 10 Dakaras bus. Antroji naujiena, arba iš esmės tai, ką jūs irgi akylesni žinote, 2022 metų Dakare ir visą sezoną mano dešinėje sėdės Felipe Palmero, Portugalas, tam tikri Lietuvos regionai Portugalais vadina Vilniečius, vadinasi 2 Vilniaus arba sostinės gyventojai, ir Felipe turi porą žodžių jums. Hey, hello everybody. So I just want to tell you that we will be together, me and Benedictes again in this Dakar 2022. We make 2 races that was really good to get our rhythm and to find good pace to this Dakar. The concurrence is really strong, a lot of good cars, not a lot of new projects and top drivers, but we are ready to fight and we will be there. Let's do it. Merry Christmas and Happy New Year. Bye bye Lithuania. See you soon. Prieš pagrindinę naujieną norėčiau padėkoti. Pasakyti ačiū visų pirma mūsų partneriam, be kurių mes tikrai negalėtume kurti. Mūsų Patreonam, kurie daugiau mažiau, bet prisideda prie komandos ir prie to, kuo turbūt irgi tiki drauge su mumis. Taip pat ačiū komandai, nes be komandos aš kaip be rankų ir tikrai negalėčiau atlikti tiek visokiausių reikalų, kartais ir atrodytų pasiimant jų laurus. Ir ačiū kiekvienam iš jūsų, kurie yra drauge ir mes drauge kūrėme šią istoriją. Na ir pagrindinė naujiena, ko mes šiandieną čia visi susirinkome. Lenktynėse yra sakoma, ponai, užveskite variklius,
O aš noriu pasakyti, ponios ir ponai, jūsų akims Black Hawk 6.5. Taigi komandoje tai yra Black Hawk 6.5, kur 6.5 tai yra versija, o techniniam pase tai yra Toyota GR kaip Gazoo Racing, DKR kaip Dakar, Hilux. Ir teisingai matė ir komentavo kai kurie iš fanų, tai yra T1 plus kategorijos automobilis. Kas yra T1 plus kategorija? Teisybės dėlei reikėtų pasakyti, kad automobilių sportas tai nėra darau, ką noriu. Tai yra techninė sporto šaka, kur stengiamasi surasti, kuris individas yra greičiausias, lenktyniaujant panašiausiais automobiliais. Vadinasi, yra tam tikros lenktynių kategorijos. T1 plus atsirado, todėl kad Dakarui persikėlus iš Pietų Amerikos į Saudo Arabiją, paaiškėjo, kad 4 varomais ratais varomi automobiliai prieš bagius turėjo tam tikrų trūkumų. Arba kitaip tariant, bagiai buvo gerokai pranašesni. Pagrindinė priežastis, kodėl, tai yra Saudo Arabijoje sutinkami ypač daug ir labai dideli akmenys. Kitaip tariant, santykinai lengvi ir dideliais ratais apauti bagiai praktiškai nepramušdavo ratų, kai tuo tarpu sunkesni, bet mažesniais ratais ginkluoti 4 ratais varomi prototipai stodavo keisti ratus pakankamai dažnai. Ir tai nebūdavo gerai, tai nėra, kaip pasakyti, tai nėra sportinis reikalas. Todėl FIA draugė su Dakaro organizatoriais šių metų antroje pusėje priėmė sprendimą, kad atsiranda nauja T1 plus kategorija. Ir kokie pagrindiniai šios kategorijos pokyčiai? Klausykitės. Taigi pirmasis didelis pokytis tai yra bolido ratai. Štai čia jūs matote ratą, kuris buvo apautas Hilux'e prieš tai. Čia yra naujasis. 32 coliai ir 37 coliai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad važiuojant per akmenis, ratas atsitrenkia į akmenį, jį veikia automobilio svoris ir nutinka taip, kad akmuo pasiekia ratlankį, prakertamas rato šonas ir padanga nuleidžiama, mes stojame ją keistis. Naujajam rate, kadangi jis yra gerokai didesnis, tai ta buferinė zona yra gerokai didesnė. Antrasis pokytis yra pakabos aiga. Kitaip tariant, kiek vaikšto automobilio ratas arba kokia jo vaikščiojimo amplitudė. Prieš tai Hilux'o pakaba keliavo 28 cm arba 280 mm amplitudėje. Šiame prototipe tai yra 35 cm arba 350 mm. Tai yra 7 cm skirtumas. Atrodytų, kad tai nėra didelis skirtumas, bet patikėkit manim, automobilio važiavimą tai turi pakankamai nemažą įtaką. Ir automobilis bus gerokai patogesnis. Mus mažiau kratys. Trečiasis teigiamas ir didelis pokytis yra automobilio plotis. Prieš tai maksimalus plotis buvo 2 metrai, dabar yra 2,30 m. Kitaip tariant, Hilux'as užsiaugino raumenis ir praplatėjo po 15 cm į kiekvieną pusę.
Man kaip vairuotojui tai reikės jausti iš naujo gabaritus, nes jis tikrai tapo gerokai platesniu. Ir pabaigai, kad nebūtų per gerai, tie 3 tikrai dideli ir geri pokyčiai yra vainikuojami vienu blogu dalyku. Prie mūsų automobilio svorio, jo minimalus svoris buvo 1850 kg, yra papildomai pridedama 150 kg, kad didesni ratai ir didesnė pakabos eiga neduotų tokio didelio pranašumo prieš varžovus, mums papildomai yra įgrūdama 150 kg ir mes negalime sverti mažiau negu 2 tonos. Koks bus pokytis? Tiesą pasakius, nieks nežino. Faktas, kad ateitis yra su T1 plius. Aišku, kad prieš tai buvę automobiliai, kuriais važiavau aš, kuriais važiavo mano kolegos, konkurentai, jie yra tikrai gerai ištestuoti ir visiškai patikimi. Čia yra tikrai naujas daiktas ir jisai kažkiek yra ištestuotas, bet turbūt dar kitam Dakare jis tikrai bus gerokai geresnis. Mūsų pasirinkimas yra T1 plius, nes mes norime keliauti į priekį, mes norime keliauti ten, kur keliauja visas pasaulis. Tai mano žiniomis bus 8 Toyota automobiliai T1 plius, bus 3 automobiliai ProDrive, arba BRX, tie raudonieji, jeigu jūs juos gerai atsimenat. Martinas Prokopas yra pasidaręs vieną T1 plius automobilį. Na ir žinoma, mes turime naują kategoriją alternatyvių degalų, su kuria startuoja Audi ir nauja gamyklinė komanda Dakare. Kas laukia mūsų toliau? Mūsų serviso technika ir logistiniai bei medijos automobiliai yra išplaukę ir šiuo metu yra Džedoje. Po kiek daugiau negu savaitės šis Hiluxas irgi turės būti Saudo Arabijoje, tai mes dar turime logistinių iššūkių, kaip padaryti, kad ši technika nukeliautų į Saudo Arabiją. Taip pat pas mus yra tam tikri pokyčiai tarp partnerių. Tai Toyota Gazoo Racing Baltics arba galimybė turėti dalinai gamyklinius automobilius. Tai yra tikrai didelis dalykas mums. Kitaip tariant, didžiausios automobilių gamintojas pasitikė lietuvišką komandą. Štilis ir Skandagra, arba Ginalas ir Skandagra mūsų partneriai nuo neatmenamų laikų esantis drauge su mumis. Trello, kurie užaugo per 3 metus nuo mūsų partnerystės pradžios 20 kartų. Tai yra ir Vostok Europe, ir Skylink, ir Jung naujai prisijungė, ir Vikonda, ir Mi, ir dar daugybė įvairiausių partnerių. Taip, mes neturime vieno pagrindinių vardo partnerių komandoje. Ir jeigu jūs pastebėjote, mes, ačiū partneriams, bet pačias geriausias savo automobilio vietas mes atiduodame simboliam, kurie mums yra svarbus. Tai nuo pat Dakaro pradžios su mumis keliaujantis Vytis. Ar ne? Daug jūsų yra buvę tame Vytyje ir mes esame padarę daug gražių dalykų. Yra vienas naujas dalykas, apie kurį aš norėčiau papasakoti, kalbant apie Lietuvą. Žinote, kada mes kalbame apie Lietuvą, labai dažnai aš girdžiu, kad Lietuva tai yra gintaras, tai yra cepelinai arba tai yra šaltibarščiai. Ir man atrodo, kad ne. Lietuva yra, žinokit, ne tik tai. Lietuva yra gerokai daugiau. Kai kas nori pasakyti, kad Lietuvoje mes galime jums kažką padaryti už mažesnę kainą. Ne, man atrodo, kad Lietuva tai yra žmonės. Ir tie žmonės, jie yra išsilavinę, jie iš tiesų tikrai gali pasiekti labai daug. Mano manimu, Lietuva yra pats geriausias sąjungininkas jums. Ir tokia turėtų būti mūsų žinutė. Lithuania partner to life. Jaučiu, kad šios dienos mano misija, štai čia Toyota Gazoo Racing Baltics bazėje baigta. Dar kartą noriu padėkoti visiems jums, partneriams, komandai, Patreonams, visiškai visiems.
Ir aš manau, kad ta kova, kurią mes keliaujame, jinai nebūtinai yra lengva, bet man atrodo, kad tai yra tikrai to vertas kelias. Ačiū Jums ir iki greito pasimatymo.